Per šias kalėdas padovanok meilę, juoką, tikrą džiaugsmą, šventinį kino bilietą į geriausius kino filmus kino centruose Forum Cinemas. Pamiršk viską, ką esi matęs. Patirk naują Titaniko režisieriaus filmą Įsikūnijimas. Linksmasis Alvinas ir Burundukai sugrįžta. Ir jie ne vieni. Naujas Disney šedevras, princesė ir varlis. Tokios valgos dar nematėte. Nakties sargybos režisierius pristato juodąjį žaibą. Greitesnis, įžulesnis, modernesnis ir trykštantis ironija. Sherlockas Holmes. Trilogijos matrica gerbėjams naujas įspūdingas filmas Aušros kariai. Veiksmo filmų genijai pristato efektingus rytų kovos menus filme Lindsay žudikas. Be ceremonijų, be stabdžių, be cenzūros. Juoda jokinga lietuviška turbo komedija Zero. Tok kartais netektis tik gyvenimo pradžia. Pasaulį sukrėtusi ir pakerėjusi istorija numylėti jį kaulai. Per šias kalėdas padovanok laimingą bilietą į magišką kino pasaulį.